Sveiki, draugai. Nu ką, penktadienis 13 ir bandoma padaryti visuotinę tokią paniką. Tai iš esmės matau, vat, stebiu, kas dedasi šiandien Europoje. Na, žiniasklaida turbūt nieko nerašys apie tai, kad yra protestai didžiausi Londone, Paryžiuje, kur yra itin galingos didžiulės musulmonų diasporos ir didžiuliai kiekiai. Šiaip beje, statistikai, tokie skaičiukai šiek tiek tai pateiksiu. Tai žydų Europoje gyvena apie milijonas, na, o musulmonų, arabų apie 40, artėja prie 40. Na, tai kaip matom, ta politika įsileisti Europoje migrantus, jinai jau duoda tam tikrą rezultatą. Ir įdomu, kaip po savaitės, jeigu viskas įsisiūbuos, kaip atrodys Londono, Berlyno, Paryžiaus ir kitų didelių miestų, kur labai daug yra musulmonų, kaip va šitos vietovės atrodys. Na, o grįžtant prie mūsų reikaliukų, tai vat labai gerai, kad jie nenori gyventi čia, jie visi išvažiuoja, nes mūsų šitie valdžios pusdurniai realiai darė visas įmanomas pastangas, kad jų čia kuo daugiau privažiuotų. Atsimenat šitą visą dalyką, kaip čia buvo stumiama, kaip buvo traukiama, kiek čia tos nelegalus, kaip čia bandė visais įmanomais būdais pritraukti būtent tą musulmonišką tą tokį gyvenimo būdą. Na, o jeigu kalbant apie mokyklas ir tai, kas dedasi, tai to reikėjo tikėtis. Šiandien akivaizdu yra tokia panikos darimo diena. Ir jau vakar Klaipėdoje pradėjo mokyklos gauti elektroninius paštus. Ryškiai kažkas tai, kas tą daro, pasitikrino, pasižiūrėjo, ar tai veikia, pamatė, kad tai veikia ir važiuojam toliau. Ir šiandien jau elektroniniai laiškai jau plaukia į visas mokyklas, ten įstaiga, žodžiu, visur panikoje. Na, vaikai, kai kurie tai aišku džiaugiasi, sako, gerai, pamokų nėra, vaikam prasidėjo anksčiau savaitgalis. Bet iš kitos pusės aš manau, kad visas šitas dalykas yra daromas dirbtinai. Ir dar klausimas, kas šitos laiškus siuntinėja. Nes vat, palyginus pavyzdys, ne, kažkodėl saugumo departamentas viską sugeba surasti. Parašy komentarą internete, dar kažką, policija staigiai tave suranda, kai jie nori. Bet žiūrėkit, iš po vakar niekas nieko dėl nieko nesikreipė, dėl nieko nebuvo ir kad žiniasklaida parašytų. Va, čia suradom, kas siuntinėja elektroninius paštus, to nėra. Nors dažniausiai jiems labai greitai pavyksta tarnybom tą padaryti. Galų gale, kokio perkūno mes turime valstybės saugumo departamentą su įslaptintu biudžetu, bet, na, jis akivaizdu, kad jis yra labai didelis. Vien, pažiūrėkit, prie Pilaitės koks pastatas stovi ir ką jie ten visi veikia. Tai čia yra bandymas įvesti paniką iš esmės. Ir aš manau, prie to labai stipriai prisideda žiniasklaida. Nes jeigu nekeltų, nerašytų, pažiūrėkit, kaip kaitina. Vakar Klaipėda, šiandien jau Vilnius, Kaunas, jau Šiaulė, jau žmonės man irgi skambina kiti. Jeigu apie tai nerašytų, tai tos panikos nebūtų. Policija tiesiog dirba savo darbą. Vaikam pasakė, eikit namo, vaikai išėjo namo ir nieko čia nėra dėl ko viduriuoti. Ne? Ir mes elgiamės ramiai. O dabar akivaizdu, kad reikia padaryti paniką. Panika konkrečia, kad čia būtų. Ir žiūrėkit, jau Stano parašė, kad jau buvo mokykloje, tada, ką Stano parašė, jau ir Delfi rašo, kad Stano parašė. Dar kokia nors žvaigždėlė apsividuriuos. Ir čia gausis toks vat, kaitinimas situacijos, kad jisai toliau. Ir aš galiu pasakyti, kur čia prie viso šito reikalo gali būti privedam. Dabar įsivaizduokit, ištisai pradės eiti elektroniniai paštai, visokios įstaigas, kas vėlgi jautri vieta, tai yra mokyklos, mokymo įstaigos, į ką tėvai jautri reaguoja, jau ten irgi rašo, jau tėvai lekia pasiimti vaikų. Nu, tai o ko dabar? Tai tie vaikai gali kažkur tai evakuacinį planą turi mūsų mokyklose, ne? Taigi savivaldybės yra pasiruošusios tokiom situacijom ir jie turi žinoti, ką tuo metu daryti. Kai tokia ekstremali situacija, galų galėgi mes ten jodo tas tabletės ryjo mane, ten aiškino, kad ten reikės ryti tas jodo tabletės ir čia treniravimas. Ir ką išsitreniravom? Ogi nieko neišsitreniravom. Kaip visada, pinigų kalnai ištaškyti, o niekas nepadaryta. Ir toj pasakysiu savo nuomenę, kur link viskas yra vedama.
O išsivaizduokit, dabar kokią savaitę pavarys, va čia taip, va tie skambučiai, tie meilai, ypač va, į visuomenį jautres vietas, tai yra vaikus mokyklas. Keista, kad į vaikų teisės niekas nepaskambino, ne, ar meilo neparašė. Nu, gal parašys. Ir, bet matot, neaktualu, ne? Vaikų teisės turi dirbti toliau, o mokyklos gali nedirbti. Ir kas tada gaunasi? Visi vaikučiai eina vėl į nuotolinį mokymasi, tarnybos tada laksto ir tada mums sako, nesaugu, nes bet kas, bet kur gali būti užminuota. Nes buvo signalų, kad čia ves baisusis virusas 2, baisusis virusas 2 ir čia vėl turėsit visi sėdėti namie. O štai žiūrėkit, kaip gražiai įsiveda šitas tas pats rezultatas, tik tai gaunamas kitom priemonėm. Mokyklose baisu, žmonės į temą su vaikais reaguoja jautriai ir viskas, ir sako, sėdėkit namie, nes ateiname į elektroniniai paštai, kad ir maksimuose negali būti, negalite apsipirkti. Ir mes turime dar vieną labai gražų lockdowną ir gal net karinę padėtį. Ir tada žinot, kas toliau seka. Ogi nebus jokių rinkimų, nebus nieko, nu kaip Ukrainoje, ne? Zelenskis kaip pasakė, gausiu 5 milijardus, darysiu rinkimus, negausiu, nedarysiu, negavo, nedaro, viskas labai paprasta. Ir valdantieji lieka amžinai valdžioje pagal tokią situaciją ir kaitins, kaitins, kaitins. Ir pasižiūrėkite, kiek čia jau mes tų istorijų turėjom, virusą turėjom, Ukrainą turėjom, dabar Izraelį turim ir taip toliau, ir taip toliau. Šita situacija, mano nuomonė, yra be galo naudinga patiems valdantiesiems. Jiem to reikia, jiem yra gerai ir neatmetu, kad jeigu šitas visas reikalas tęsis, jeigu žmonės toliau panikuos, jeigu žmonės toliau viduriuos, jeigu žmonės pasirašys ant nuotolinio mokymo, nu ką brangiai, tikslai ir pasiekti. Vėl vaikučiai sėdi nuotoliniam, vėl vaikučiam smegenis stogus rauna ir vėl chaosas valstybei tęsiasi. Ir kai valstybei chaosas, tada galima naudoti jau jėgos struktūras, represinės visas priemonės ir toliau dusinti žmonės kaip tik tai galima. O galima pasirodo nemažai. Ir prašau, o kol tigi bus rusai, viskas bus rusų hakeriai ten kažkokia, kažkas. Tai taigi, noriu visų paprašyti, nepasiduokit panikai, neviduriuokit, netrieskit ir visko galima tikėtis. Bet pirmiausiai, lengviausiai yra, žinot, kada visuomenė kontroliuojama? Tada, kada jinai yra baimė. Va todėl mūsų visus ir gazdina, kad čia prisividuriuotume, išsigastume ir vykdytume uoliai valdžios nurodymus. Viskas. Ir šiknon jūsų ta konstitucija. Tame tarp ir mano. Nu, mes tą pačią visi turime. Tai va, visiems gero savaitgalio, visiems adekvataus mąstymo ir sveiko ir blaivaus ir šviesaus proto noriu palinkėti. Iki.